sugalvos ką nors pajuokauti. Taip, tai šios ir kitos naujienos visai netrukus, o mes susitikime rytoj. Iki. Iki. Verslo žinios. Galvojantiems savo galvą. Labas vakaras, pusė septynių Lietuvoje, jums dirba LNK žinios, studijoje aš Olandas Vilkončius. Ir aš Šarūnas Masalas su sporto žiniomis. Kviečiame žiūrėti. Prezidentui Nausėdai ir Gabrieliui Landsbergiui nesusikalbant dėl ambasadorių imtasi teisinių veiksmų, o Valstybės saugumo departamentas užsienio reikalų ministerijai nurodė atlikti tyrimą dėl per ginčius galimai paviešintos slaptos informacijos. Ta žala, kuri yra padaryta per paskutinius mėnesius, jinai yra labai labai gili. Potvinis Pamaryje neslopsta, sudėtingiausia situacija Šilutės rajone. 15 kaimų liko atkirsti, o vieno jų gyventojai nieko panašaus anksčiau nebuvo regėję. Bet jie, vėl tie žmonės yra vietiniai, jie pasikelia. Jie pasikelia to savo baldus, pasikelia lovas ir jie išgyvena. Neapsikentę greitosios medikai reikalauja apmokestinti neskubę pagalbą, kad gyventojai nekviestų medikų spaudimui pamatuoti. Jei seksime Latvijų pavyzdžių, tai kainuos 70 eurų. Na, šitoj vietoj, manau, po nelaimingai pasibaigusio filmo finalo nekviestų greitosios. Didesni mokesčiai visiems ar milijardinės valstybės paskolos. Vyriausybė pradėjo diskusijas, iš kur gauti daugiau pinigų krašto gynybai. Kitais metais poreikis būtų 400 milijonų didesnis. Liūto dalis turės būti finansuojama per mokesčius vienokius ar kitokius. Ryšių reguliavimo tarnyba įpareigojo mobiliojo ryšio operatorius atpažinti, žymėti ir stabdyti sukčius siunčiamas trumpąsias žinutes. Operatoriai klausė, reikės skaityti visų žmonių žinutes. Aš visą laiką keliu tokį klausimą. Ar aš jaučiuosi labai komfortiškai, kad kažkoks ryšio tiekėjas skaitytų mano žinutes? 11-okai ir jų tėvai su nerimu laukia kovo. Pirmą kartą vyks tarpinis patikrinimas, kurio rezultatai lems kone pusę galutinio abitūros pažymio, įsitempusios ir mokyklos. Ir kaip mokytojai juokauja, lietuvių kalbos ir matematikos, kad dramblį valgysime padalytą į tris dalis. Iš tikrųjų, kovo mėno bus labai, labai įtemptas. O kol Lietuvos pedagogai gaudo moksleivius besinaudojančius dirbtiniu intelektu, vakariečiai teigia, kad mokyklose privalu vaikus išmokyti juo naudotis. Šių vaikų gyvenime tai bus neabejotinai esminis dalykas. Ir parodysime, kaip bulgarai piktasias dvasias išvarinėja, o šventės kostiumams negaili 100 eurų. Žinia, šį vakarą pradėsime nuo įvykių vakarų Lietuvoje. Klaipėdos rajone potvinis traukiasi, o štai Šilutės rajone vanduo kyla ir labai sparčiai. Potvinis atkirto 15 kaimų. Po vandeniu dingo dalis kelių. Vanduo netikėtai užtvindė ir vienintelį kelią į Paleičių kaimą su kone 100 gyventojų. Svarstoma, kaip dabar reikės vaikams pasiekti mokyklą. Iš potvinio zonos Ramunė Banzenė. Šilutiškis iš vandenyje atsidūrusio žalio.